Kaip atpažinti tikrą buhalterį ir kodėl verta vengti apsimetėlių? Pirmiausia, tikras buhalteris dažniausiai yra registruotas profesinėje organizacijoje, tokioje kaip Association of Accounting Technicians, Association of Chartered Certified Accountants ar SIMA. Narystė tokiose institucijose reiškia, kad specialistas ne tik turi tinkamą išsilavinimą, bet ir nuolat tobulina savo žinias. Klientas visada gali paprašyti parodyti nario numerį ar sertifikatą, bei patikrinti informaciją oficialiose organizacijų svetainėse. Kitas svarbus aspektas – draudimas. Rimtas buhalteris turi profesinės civilinės atsakomybės draudimą – Professional Indemnity Insurance. Tai garantija, kad net jei pasitaikytų klaida, nuostoliai būtų atlyginti, o verslas išvengtų finansinių problemų. Be to, pagal įstatymus, buhalterinės įmonės privalo turėti AML – Anti-Money Laundering – registraciją. Jei asmuo negali pateikti AML registracijos įrodymo, tai yra rimta raudona vėliava. Dar vienas itin svarbus aspektas – neregistruoti buhalteriai neturi teisės oficialiai patvirtinti jūsų finansinės informacijos. Tai reiškia, kad jeigu prašysite banko būsto paskolos, bankas gali pareikalauti buhalterio licenzijos numerio, kad galėtų patvirtinti jūsų pajamas. Neprofesionalas tokio numerio nepateiks, todėl rizikuosite negauti paskolos. Be to, jei jūs tikrintų HMRC, neregistruotas buhalteris negalėtų jūsų atstovauti. Tokiu atveju turėtumėte patys save ginti. Tai dar viena rimta priežastis, kodėl visada verta rinktis tik licencijuotą buhalterį.